Sveiki visi! Šiandien mes kalbėsime apie atminties valdymą rankiniu būdu. Prieš pradedant, prašau paspauskite mygtukus like ir subscribe. C# mes atmintį galim valdyti lygiai taip pat, kaip ir C++ kalboje. Tam yra naudojama klasė Marshall iš System Interrupt Services. Ir naudojant funkciją alloc_age_global mes galim paprašyti 100 baitų ir ten išsaugoti reikalingą informaciją. Tai ką mes čia darom? Mes sukūrėm pointerį ir nurodėm, kad norim gauti 100 baitų. Po to naudojant unsafe kodą mes su jumis gavome pointerį, praėjome pro kiekvieną elementą ir nurodėm, kad ten norim saugoti reikšmę i. Ir po to kiekvieną tą i mes išvesim ir atlaisvinsim atmintį, naudojant freeGlobal funkciją. Tai paleidus tą kodą, mes viską ir matome. Ir ta klasė Marshall yra naudojama tada, kai mes dirbame su išoriniais resursais. Tarkim, kaip praeitos pamokos metu mes saugojame informaciją apie C++ objektą. Naudojant klasę Marshall, mes net galim C++ objektą sukonvertuoti į mūsų struktūrą. Kad būtų paprasčiau šios pamokos metu mes nerašysime C++ kodą, bet įsivaizduosim, kad gaunam pointerį į duomenis ir po to duomenis norime sukonvertuoti į kažkokį C# objektą. Mes čia iškart išskirsim atminties, nurodysim, kad čia yra saugomas objektas, kur yra iš eilės saugomi 4 laukai, kurie užima po 8 baitus. Tai tarkim gali būti kažkoks long arba ulong tipas. Toliau mes su jumis nurodome, kur reikia įrašyti duomenis. Tai mes perdam pointerį ir sakome, nuo 0 bito įrašyk man prašau vienetą, kaip long tipą, ir toliau praleisk 8 baitus ir įrašyk dvejetą kaip irgi long duomenis. Ir taip mes darome 4 kartus. Ir kiekvieną kartą offsetas didėja po 8 baitus, nes longas užima 8 baitus. Ir po to unsafe bloke mes duomenis išvedam ir žiūrim, ar tikrai viskas pas mus veikia teisingai. Tai kaip jūs matote, tie duomenys tikrai pas mus atsiranda. Dabar mums reikalinga struktūra tam, kad mes galėtumėm tos duomenis išsaugoti. Ir mes nurodysim, kad ta struktūra turės 4 fieldus. Ir dėl viso pikto virš tos struktūros mes nurodysim, o kaip mums reikia saugoti duomenis. Tai mes nurodome, kad struct layoutas pas mus bus sequential. Tai reiškia, kad duomenys bus saugomi iš eilės. Na ir toliau mes atliekam tokį veiksmą. Mes sakome, kad tą pointerį norime sukonvertuoti į mūsų struktūrą. Nurodome, kokio tipo pas mus bus struktūra, gauname tą object tipą ir žiūrime. Jeigu taip išeina, kad mūsų struct object tai yra myStruct, kurį mes aprašėm, tai mes bandome išvesti tos 4 fieldus. Ir paleidus kodą dabar mes gauname tą patį atsakymą. Tai išėjo taip, kad mūsų struktūra tikrai veikia taip, kaip mes ir norėjome. Dabar tą unsafe bloką atmesim ir pabandysime truputį perdaryti mūsų struktūrą, kad būtų įdomiau. Tai mes dabar perdarėm mūsų struktūrą taip, kad pas mus kiekvienas laukas būtų skirtingo dydžio, tai tie 2 baitai užima 2 baitus, po to short tipas užima dar 2 baitus, tai jau išeina 4 baitai, int irgi užima 4 baitus, tai jau 8 baitai, na ir toliau dar papildomai 24 baitai pas mus. Tai tiek pat atminties mes ir prašysime. Arba galima padaryti įdomiau. Mes sukursime pointerį ir po to viduje unsafe bloko pritaikysim sizeOf ir iškart pamatysime, kiek atminties užima mūsų myStruct tipas. Ir paleidus tą kodą, jūs matote, kad tikrai duomenys buvo patalpinti iš eilės ir mes gauname tos pačius atsakymus. Tai mes naudojant Marshall klasę nurodome, kur ir ką reikia patalpinti, koks offsetas pas mus bus, ir po to tą baitų seką mes konvertuojame į mūsų struct tipą. Bet tas pointeris ne taip, kaip dabar galėjo būti sukurtas viduj C#, o galėjo ateiti kažkur iš išorinio kodo. Iš išorinio kažkokio konteksto. Ir labai svarbus dalykas, jeigu mes atminties kažkiek paprašėm, tai ta atmintis ir turi būti atlaisvinta. Dabar mes sukursime klasę, naudojant kurią galėsime dirbti su masyvu. Bet tas masyvas pas mus bus kuriamas naudojant būtent tą Marshall klasę. Tai pas mus bus pointeris ir pas mus ateis į konstruktorių kiekis elementų, kiek mes elementų saugosim. Na ir taip pat mes galim ne tik sizeOf naudoti, o galim iš klasės Marshall iškviesti metodą sizeOf ir irgi gausime dydį tam tikro elemento, kuris pas mus bus. Ir mes tą dydį padauginsim iš kiekio ir gausime kiekį atminties, kiek mums baitų prireiks tam, kad išsaugoti visus elementus to masyvo. Iš karto implementuojam dispose metodą tam, kad galima būtų atlaisvinti visus resursus. Bet čia reikia mums atlikti papildomą patikrinimą. Ar tas pointeris nėra null? Tai jeigu tas pointeris nėra null, mes atlaisvinsim atmintį ir tada pasakysime, kad dabar pointeris žiūri į null. Taip mums reikėtų daryti, jeigu mes dirbtume su C++. Na ir pabaigoje kreipiamės prie garbage kolektoriaus ir sakome, kad finalizatorius tam objektui neturi būti kviečiamas. Na, o jeigu mes pamiršome pritaikyti dispose, tai sakysime, kad finalizatorius ir turi viską atlaisvinti. Tai mes galim dabar sukurti tą custom array ir su to custom array dirbti. Bet mums reikalingas indeksatorius. Išsaugosim savybę count, pridėsime papildomą nurodymą, kad t pas mus bus struct, ir kreipsimės prie ptr2structure ir konvertuosime viską į struktūrą ir gausime atgal duomenis. Ir tą patį darysime į priešingą pusę, kai mes norėsime nustatyti duomenis.
Na ir taip pat galim visus elementus priskirti ir po to gauti atgal. Ir kaip matote, viskas veikia. Ir pas mus čia gali būti bet koks tipas. Viskas vis tiek veiks. Tai dabar jūs žinote, kaip veikia Marshall klasės metodai ir žinote, kaip rankiniu būdu valdyti atmintį. Bet tai nereiškia, kad taip reikia daryti C#. Visgi geriau naudotis garbage kolektoriumi. Jei norite užsakyti pamoką, galite tai padaryti paspaudus pirmą nuorodą video aprašyme. Ačiū, kad žiūrėjote. Lauksiu jūsų kitoje pamokoje.